Avinas. Nepasikliaukite šiandien gerą atmintimi, nei savaja, nei kieno nors kito. Tikriausiai klaidžiosite po miestą, pamiršęs adresą, o gal pasijusite nejaukiai, pamiršęs pašnekovo vardą. Bet kuriuo atveju, viską verčiau užsirašinėti. Jautis. Nepasikliaukite vien tik racionaliu protu, pirmas įspūdis bus teisingesnis. Gyvenkite, kaip gyvenote, dirbkite, kaip dirbote iki šiol. Aplinkiniai jums simpatizuoja, todėl neatsukite jiems nugaros. Dvyniai. Nepasitikėkite tai žmonėmis, kurie jau kartą jūs pavedė, atidžiai filtruokite jums sakomą informaciją. Taip pat neužrieskite nosies dėl pastarųjų savo sėkmingų pasiekimų. Nepalankus metas pasirašyti svarbų dokumentą, sutartį ar vykti į kelionę. Nelabai palankus metas ir viešnagiams pas draugus. Vėžys. Nepasitikėti. Šią dieną nenuodėme, o atsargumo priemonė. Tam tikrose situacijose perdėtas atsargumas gali trukdyti, tačiau iš esmėje nekenks, o padės išvengti rimtesnių nemalonumų. Būkite labiau budrus, saugokite saldžią liežuvių. Liūtas. Nepatartina aiškinti santykių ar kaip kitaip drumsti žmonėms ramybę. Net jeigu ant ko nors labai supykote, geriau barnius atidėkite vėlesniam laikui, nes šiandien galite leptelėti ką nors nemalonaus, o po reiks atsiprašinėti ir aiškintis. Mergelė. Nepatartina imti svarbių reikalų, nes būsite nusiteikę gana lengvabūdiškai. Galite sulaukti kritikos ir apkalbų, tačiau būsite tokie žavūs ir žaismingi, kad komplimentų taip pat netrūks. Svarstyklės. Nepatartina klimpti į skolas, neapdairiai skolinti pinigus, vertingus daiktus. Šiandien savo pastangomis galite neblogai užsidirbti, tačiau ir išlaidų padaugės. Bet kuriuo atveju pinigų, turto, mokesčių temos jums bus itin artimos ir svarbios. Skorpionas. Nepatartina laukti, kad viskas ateitų savaime. Diena palanki aktyviai veikti, priiminėti sprendimus, ieškoti naujų galimybių. Daugiausia dėmesio skirkite finansiniams reikalams. Tinkamas metas vykti į tolimą kelionę. Šaulys. Nepatartina nutraukti santykius. Šiandien emocijos bus apgaulingos ir permainingos. Lengva padaryti klaidų. Ožiaragis. Nepatartina planuoti dalykinių kelionių, svarbių verslo reikalų. Netikslumai beveik užprogramuoti. Kita vertus, iškilę sunkumai vers pasitempti, ieškoti netradicinių problemų sprendimo būdų. Vandenis. Nepatartina šią dieną grupinė veikla, skuboti sprendimai. Jei tenka veikti, vadovaukitės intuicija, išlaikykite susikaupimą, jautrumą. Palanku gilintis į giminės istoriją, būties paslaptis. Diena taip pat gera sodinti medžius, įvairius augalus. Tai puikus metas psichologams, visiems besigilinantiems į santykių, jausmų esmę. Žuvys. Nepatartina šiandien kloti visko, kas ant liežuvio galo sukasi. Visi bus dirglus, emociškai nestabilūs, net ir nekaltą pokštą palaikys pikta pašaipa. Mažiau bendraukite, mažiau bus konfliktų ir nesusipratimų. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.